Šeštasis uždavinys. Parabolė OX ašį, abscisių ašį kerta taškuose -1, 0 ir 3, 0. Na tai štai mūsų parabolė, tai greičiausiai, va čia yra taškas -1 ir čia yra taškas 3, nes čia neigiamas skaičius, čia teigiamas turi būti. Reikia apskaičiuoti parabolės viršūnės taško abscisę. Štai va šitą viršūnės taško abscisę. Viršūnės taškas yra šitų dviejų skaičių aritmetinis vidurkis, nes parabolė yra simetriška. Tiesiai x lygų, va to x viršūnė yra parabolės simetrijos ašis. Tai mes norėdami rasti viršūnės abscisę, galime paprasčiausiai šių dviejų skaičių rasti aritmetinį vidurkį. -1 + 3 dalinta iš 2. Tai gaunu 2 dalinta iš 2 lygų 1. Ir štai šitas taškas lygus 1. Jis turi būti vienodai nutolęs nuo abiejų. Tai čia vat 2 langeliai nuo -1 iki 1 ir iki 3 vėl 2 langeliai. Taigi turiu atsakymą.